Ar jūs pati matytumėt tą santykį, nors ir, kaip jūs pati sakėt, jis nėra labai intensyvus bendravimo, bet ar jūs pati matytumėt tą santykį kaip pažeidžiamumą jūsų pačios? Ar... Ne, nematyčiau. Ir kitas klausimas, ar jūs jau žinot, na, galbūt ar premjerė patvirtins tą jūsų atsistatydinimą, na, ne, šiandien sutinka su prezidentu, tai... Nežinau, bet labai tikiuosi, kad patvirtins.